Devintasis Tomas Kaitanavičius. Dešimtasis Gintautas Matulis. Vienuoliktasis Romanas Dubeliukas. Dvyliktasis Mantas Vilnius. Tryliktasis komandos kapitonas Darius Pakalnis. Penkioliktasis Karolis Petrukonis. 22-asis Arūnas Vasiliauskas. 30-asis Žygimantas Šeštokas. Ir 33-asis Vaidotas Volkus. Komandos vyriausiasis treneris Robertas Giedraitis. Su komandos treneris Žydrūnas Urbonas. Prienų Rūdupis. 7-asis Aidas Viskontas. 8-asis Adas Juškevičius. 11-asis Edgaras Žilionis. 12-asis Gediminas Orelik. 13-asis komandos kapitonas Gintaras Kadžiulis. 15-asis Simas Butirnevičius. 20-asis Dainius Šalenka. 22-asis Justas Sinica. 23-asis Arminas Urkutis. Ir 32-asis Paulius Ivanauskas. Komandos vyriausias treneris Virginijus Šeškus. Komandos treneris Mindaugas Arlauskas. Šiom rungtynėm teisėjauja tarptautinės kategorijos teisėjas Romualdas Brazauskas. Ir nacionalinės kategorijos teisėjai Arūnas Šukys ir Ignas Davainis. Rungtynių komisaras inspektorius FIBA komisaras Kęstutis Pilipauskas. Labas vakaras visiems paskaitėms LT tinklalapio lankytojams, labas vakaras krepšinio aistruoliams, tiesioginė transliacija iš Prienų jūsų ekranuose ir čia visai netrukus Lietuvos krepšinio lygos dvikova.
Aikštelės šeimininkai Prienų Rūdupis priima svečius iš Utenos Juventus ekipą. Juventus, kuri šiuo metu Lietuvos krepšinio lygos turnyro lentelėje yra 7 vietoje, yra iškovojusi 4 pergalės, patyrusi 4 nesėkmes ir šiandien turinti galimybę tą pergalių ir pralaimėjimų balansą vėlgi pasukti komandai kur kas malonesnė linkme, tai yra pergalinga ir iškovoti 5 tašką Lietuvos krepšinio lygoje. Prienų Rūdupis yra 4 vietoje šiuo metu po Lietuvos ryto, po Šiaulių ir po Žalgirio ir sužaidus 7 rungtynes Rūdupis yra iškovojęs 5 pergalės šiandien. Rūdupio komandai teks verstis ne tik be Povilo Butkevičiaus, kuris paliko Prienų Rūdupį visai neseniai ir išvyko į Kauno Žalgirio komandą. Tačiau ir be Sauliaus Kuzminsko, pastarasis krepšininkas yra patyręs nedidelę traumą ir kaip pats sakė prieš šias rungtynes, greičiausiai, kad šiek tiek to žaidimo ir buvimo komandos dalimi rungtyniaujant aikštelėje dar reikės palaukti. Simas Buderlevičius, Gediminas Orelikas, Edgaras Želionis, Dainius Šalenga ir Aidas Viskontas. Toks yra Rūdupio komandos starto penketas. Čia pirmoji Utenos Juventus komandos ataka. Ir pirmosios grumtynės baudos aikštelėje perdavimas nepasiekiantis Vaidoto Volkos, tačiau Utenos Juventus pratęs šią savo ataką. Vaidotas Volkus, Karolis Petrukonis, taip pat Tomas Gaidamavičius, Arūnas Vasiliauskas ir Darius Pakamanis. Tokius startinių 5 rungtynės pradėjo Utenos Juventus. Na, o čia Rūdupio komandos atsakymas į tą prieš tai nepasisekusį Juventus komandos išpolį. Želionis vėl baudos aikštelėje, šįsik kova tarpusavyje laimi Karolis Petrukonis, blokuodamas įsiveržusio į baudos aikštelę Edgaro Želionio metimą. 0-0, štai taip sužaidus kiek daugiau nei 40 sekundžių pirmajame rungtynių kelinyje, kol kas nei vienai, nei kitai komandai nepavyko pasižymėti. Čia Prienuose tradiciškai savo komandą atlydėjo ir būrys Juventus komandos pačių ištikimiausių aistruolių. O pražanga metimo metu iš 3 taškų zonos ir Dainius Šalenga siunčia savo oponentą prie baudų metimo linijos mesti 3 baudos metimų. Arūnas Vasiliauskas. Na, kalbant apie šias 2 komandas, tai yra apie Prienų Rūdupį ir Juventus, nori, nenori, iškyla praėjusio sezono vaizdai ir be abejo dabar yra kito masto, kitos svarbos rungtynės lyginant štai šį susitikimą ir mažąjį finalą, kuriame teko kautis Rūdupį ir Juventus. Tada Prienų Rūdupis laimėjo seriją ir iškovojo bronzos medalius Lietuvos krepšinio lygoje praėjusiais metais. Utenos Juventus teko pasitenkinti 4 vieta, nors kita vertus šiam klubui tai taip pat geras pasiekimas. Dainius Šalengas perdavimas taip pat geras ir savalaikis. Edgaras Želionis atidaro prie Rūdupio komandos taškų sąskaitą šiandien. Tai jeigu reikėtų ieškoti tos papildomos intrigos šiandien, tai galėtume mes kalbėti apie tai, kad tam tikrų nesuvestų sąskaitų, ypač Juventus ekipos prie Rūdupio turi ir kiekviena dvikova tarp šių komandų, ko gero nuo praėjusio sezono mažojo finalo, dabar yra su tam tikra išskirtinumo skraiste ir šiek tiek kitokiomis emocijomis. Ko gero, Viskontas Želionio užtvaroje. Geras perdavimas Edgarui Želioniui, komandos draugai kol kas maitina šį vidurio puolėją kamuoliais ir rezultatyviais perdavimais. Edgarui Želioniui belieka tiesiog pelnyti taškus. Labai gerai ten perskirti situaciją Aidas Viskontas ir Edgaras Želionis niekieno netrukdamas pelno dar 2 taškus. Pražanga. Ir Utenos Juventus pratęs šią ataką. Karolis Petrukonis, prieš jį vėl Edgaras Želionis, dar viena mikrodvikova tarp šių krepšininkų. Petrukonis agresyviai rungtyniauja po krepšių ir jo metimą blokuoja. Edgaras Želionis dėkoja savo auklėtiniui už štai tokį žaidimą gynyboje ir Virginijus Šeškus pratęs
Šią ataką Juventus, kurią į 6 sekundės Dainius Šalenga kaip gesina dabar Darių Pakamonį. Iš už nugaros pasilikęs Dainius Šalenga sugebėjo blokuoti Darių Pakamonį ir palikti 4 sekundės Juventus komandos atakai. Volkus meta vieną ranką, metimas netikslus, ima kamuolį Želionis. Atsiprašau, Arūnas Vasiliauskas atakavo ten, tačiau esmės tai nekeičiam, nėra taškų ir Rūdupis turi galimybę dar labiau padidinti savo persvarą, nesugauna kamuolio Gediminas Arelikas. Kiek per aukštas buvo tas perdavimas. Ir tokia pakankamai vangi ir nerezultatyvi rungtynių pradžia. Karolis Petrukonis, koks dėjimas iš viršaus ir rezultatas lygus. Įspūdingiausias šių rungtynių momentas kol kas, sužaidus 2 minutės ir 45 sekundės. Aidas Viskontas, Dainius Šalenga bėga iš už užtvaros. Atgal Viskontui stengiasi atsitverti Dainius Šalenga, ko gero derinys dabar čia turėjo būti, kaip sako krepšininkai, būtent vieno žaidėjo ir jis turėjo atakuoti krepšį, tiesa Dainius Šalengai susikurti progos metimui ir atsitverti nuo savo varžovų nepavyko. Rūdupio komandos ataka nutrūksta, tuo pačiu ir mintys apie pelnomus taškus jau tos atakos metu. Gaidamavičius. Vaidotas Volkus. Baudos aikštelėje vėl ieškojo Karolio Petrukonio. Šįsik taip paprastai surasti jo nepavyko. Buterlevičius, šansas iš toli. Nėra, kas atkovos kamuolį. Grumtynės ten ir galiausiai jis jau Dariaus Pakamonio rankose. Pakamonis skuba į priekį. Želionis prieš jį, pražanga pačiam krepšininkui. Edgaras Želionis. Šiandien jam laukia labai sunkus vakaras. Jis yra praktiškai vienintelis tikras likęs vidurio puolėjas Rūdupio komandoje ir jeigu tada, kada prie Niškių komandos dar nebuvo prisijungęs Saulius Kuzminskas, mes kalbėjome apie tai, jog Putkevičiui yra per didelė našta ir kad jis vienas negali temti komandos, dabar nėra nei Putkevičiaus, nei Sauliaus Kuzminsko. Baudos aikštelė ir priekinė linija yra kaip niekada išlėtėjus ir pien Rūdupiui šiandien bus daug vargo. Dar kartelį pabrėžiu Edgaro Želionio svarbą Prienų komandoje šiandien. O aikštelės šeimininkai, ką tik užsidirbo ketvirtąją komandinį pražangą, tai reiškia, kad dabar taip drąsiai prasižeminėti jie nebegali ir turi persidėlioti ir perreikioti savo veiksmus gynyboje ir negali jį būti tokia paremta neleistinais ir pagal krepšinio taisyklės negalimais veiksmais, kadangi baudos metimai bus metami į Prienų Rūdupio komandos krepšį. Darius Pakamonis išveda į priekį Juventus. Viskontas, Šalenga. Gintaras Kadžiulis ką tik pasirodęs aikštelėje su kamuoliu. Kadžiulis, Šalenga iš 3 taškų zonos, 3 taškai. Dainius Šalenga, pirmieji jo taškai ir Prienų Rūdupio komanda vėl išsiveržia į priekį. Suaktyvėjo komandų veiksmai puolime ir galbūt po truputėlį atsirišo rankos ir krepšiai tiek vienai, tiek ir kitai komandai. Karolis Petrukonis, antrasis panašus jo dėjimas į krepšį ir Juventus vėl priekyje. Aidas Viskontas iš 3 taškų zonos metų netaiklė, o Edgaras Želionis pamuša kamuolį Dainiui Šalengai ir Rūdupis pradeda savo ataką iš naujo. Adas Iškevičius ir ruošiasi pakilti nuo atsarginių žaidėjų suolelio, o čia dar 2 taškai, kuriuos pelno Edgaras Želionis. Gera rungtynių pradžia jam, 6 taškas ir Virginijus Šeškus buvo čia vienos konferencijos metu spaudai pažadėjęs, kad Želioniui suteiks daugiau žaidybinio laiko, nuo šiandien situacija tokia, kad nėra iš ko rinktis. Edgaras Želionis privalo žaisti ir žaisti daug. Pirmasis ir Juventus komandos taiklus tritaškis šiandien. 11-9. Gintaras Kadžiulis. Želionio užtvara. Kadžiulis ieško Želionio, tačiau akivaizdžiai nesuprato, kaip čia sugalvoja Gintaras Kadžiulis Edgaras Želionis. Galiausiai viskas baigėsi pražanga ir ko gero tai yra geriausias variantas, kokį buvo galima išpešti šios atakos metu, dėl to, kad
Vargu ar būtų kamuolys pasiekęs Edgarą Želionį, jeigu ne ta Vaidoto Valkaus pirmoji pražanga. Arminas Urbutis kartu su Adu Juškevičiumi grįžta į aikštelę. Tiksliau, pirmą kartą pasirodo Rūdupio komandos penkete, sužaidus daugiau nei pusę pirmojo ketvirčio. Gintaras Kadžiulis. Urbučio užtvara, Kadžiulis veržiasi po krepšiu, ten Karolis Petrukonis. Tiksliau, ką tik jį pakeitęs Romanas Gumeniukas. Apie metimą į krepšį pagalvoti neleido, o Juventus ekipa apsiginusi gali dar labiau padidinti savo persvarą. Geras Tomo Gaidamavičiaus prasiveržimas. Ir taškai, kurie didina Juventus persvarą iki keturių. Relikas. Metimas, metimas į krepšį. Sugebėjo atsilaisvinti nuo varžovų gynybos Gediminas Orelikas ir švelnina atsilikimą iki dviejų. Darius Pakamanis, grumtynės po krepšiu ir jas laimi Gediminas Orelikas kartu su Arminu Urbučiu. Juškevičius jau skubai priekį. Pražanga Tomui Gaidamavičiui. Ir dabar Simas Buterlevičius. Neilgai prasidėjęs ant atsarginių žaidėjų suolelio, rungtynės pradėjo starto penkete. Vėl grįžta į aikštelę, keičia jis Dainių Šalengą, keitimai ir svečių iš Utenos komandoje. Gediminas Maceina keičia, ko gero taip, Tomo Gaidamavičių, būtent jis dabar bus pagrindinis žaidėjas. Ir taip pat Gintautas Matulis. Pasirodo aikštėje, Rūdupis tęsia savo ataką. Juškevičius prieš jį Maceina. Gintaras Kadžiulis. Urbučio užtvarėm, Kadžiulis pro galinę liniją. Buterlevičius, gera Juventus komandos gynyba, bando ją ištampyti Rūdupis, priverstinis ir neparuoštas metimas iš trijų taškų zonos. Kaip dabar? Gintaras Kadžiulis priverčia nuleisti rankas, ko gero visą Juventus komandos trenerių štabą, nes komandos krepšininkų veiksmais gynyboje jie turėjo būti patenkinti, tačiau taškų išvengti nepavyko. Vaidotas Valkus vėl gražina persvarą Juventus. 15-14, 3 minutės lieka iki pirmojo kelinio pabaigos. Adas Juškevičius prieš jį vėl Maceina. Urbučio užtvara čia, Juškevičius ieško komandos draugų, Orelikas ir vėl pakankamai patikimai gynasi Juventus komandą ir vėl Rūdupis organizuoti konstruktyvaus puolimo nepavyksta. Šį kartą taškų pelnyti taip pat. Justinas Sinica pasirodo aikštėje, Gedimino Oreliko keičia jis. Turi priekaištų Orelikui Virginijų Šeškus ir pasikalba prie atsarginių žaidėjų suolelio su krepšininku. Tiesa, kol kas, jeigu ir reikėtų kažkokių priekaištų išreikšti Rūdupiui, tai nebent dėl tokių epizodų, kada net kovojami kamuoliai puolime, tiesa, jų nebuvo per daug ir kartais, ko gero, dėl pernelyg didelės laisvės ir erdvės varžovų priekiniai linijai. Kada Karolis Petrukonis gali smagintis dėjimais ir kada niekas laiku ir vietoje prie oponentų neprišoka ir gynyba būna ištampyta. Na, kita vertus, ko gero, žaidi taip, kaip leidžia žaisti varžovas, o dabar prie baudų metimo linijos Gediminas Maceina. Arminas Urbutis pirmą kartą pažeidė taisyklės. Urbutis ir Edgaras Želionis, du pagrindiniai bokštai po krepšių, kalbant apie Prienų Rūdupį, kas tik dabar įsijungė transliaciją. Primenu, kad šiandien ne tik Povilo Butkevičiaus mes aikštelėje nepamatysime. Povilo Butkevičiaus Rūdupio gretose apskritai šiemet jau neišvysime greičiausiai, nes jis papildė Žalgirį, tačiau taip pat negali dėl traumos rungtyniauti ir Saulius Kuzminskas. Gintaras Kadžiulis. Adas Juškevičius pašokdino Maceiną, tiesa pergudrauti krepšininko jam nepavyksta. Gintaras Kadžiulis, 5 sekundės ataka, reikia mesti, iš 3 taškų zonos atakuoja jis, nepataiko, kaip lengvai. Ima kamuolį Urbutis ir nepataiko iš po krepšio. Apmaudus epizodas. Urbutis.
Utena. Girdime Prienuose. Šiandien reikia pripažinti, kad Juventus komandos ir gali pranoksta aikštelės šeimininkų palaikymo grupę ir netokie jie aktyvus kaip įprastai. Galbūt tam turi įtakos ir vidutiniški komandos rezultatai Europos taurėje. Praėjusią savaitę dar vieną pralaimėjimą. Jau antrąjį Europos taurėje patyrė Prienų Rūdupis. Ir šioje lygoje prieniškių šansai darosi vis labiau migloti, galvojant apie galimybę prasimušti į kitą etapą. Iš keturių komandų į jį Europos taurėje pateks tik tai dvi, kalbant apie grupę, kurioje rungtyniauja Rūdupis. O tarp tų dviejų prieniškiams kol kas būti yra labai sudėtinga. Arminas Urbutis, du taškai po Ado Juškevičiaus perdavimo ir Prienų Rūdupio komanda mažina atsilikimą iki vieno vienintelio taško. 16-17. Romanas Gumeniukas iš trijų taškų zonos meta ir nepataiko. Arūnas Vasiliauskas grumtynės dėl kamulio ir pasirodė, kad nuo Juškevičiaus kojas kvalys paliko aikštelę, tačiau ko gero tik man taip ir pasirodė, nes rungtynių arbitras gražina kamulį Rūdupį, o į aikštelę Juventus gretuose įeina Žygimantas Šeštokas pirmą kartą šiandien, suteikdamas poilsio minučių Vaidotui Volkui. Tai yra Arūnui Vasiliauskui, ne Vaidotui Volkui. Juškevičiaus metimas iš toli netiklus, paskutinioji minutė prasidėjusi. Šiame kelinyje Maceina prieš Juškevičių atmeta kamuolį atgal. Ir vėl rikiuoja savo komandos draugus pozicinėme puolime. Atsieina pats iš trijų taškų zonos metą ir pataiko. 3 taškai, 20-16. Štai tokia Juventus komandos pradžia ir tokios pirmojo kelnio pretenzijos Prienuose. Juškevičius paskutinioji kokero šio kelnio ataka, jeigu laikys kamuolį iki galo Juškevičius ir Prienų Rūdupis. Žydrūnas Urbanas ragina prasižengti savo auklėtinis dabar. Jis yra ir žaidėjas, ir trenerio asistentas. Ir ragina be jokios abejonės protingai, jeigu būtų reikalas sustabdyti pražangą Rūdupį. Utenos Juventus komanda gali dėl to, kad tik 3 komandinės turi. Iš 3 taškų zonos paskutinė sekundė meta ir pataiko Arminas Urbutis. Oho, 20-19, taip pirmasis kelinys baigėsi čia. Visai netrukus antrasis ketvirtis. Likite su Basket News LT. Simas Buterlevičius rengiasi išmesti kamuolį iš užribio, su juo dabar Adas Juškevičius ir prasideda antrasis rungtynių kelinys. Prienuose Lietuvos krepšinio lygos susitikimas tarp Juventus ir Rūdupio. Po pirmojo kelnio 20-19 priekyje smečiai iš Utenos.
Juškevičius baudos aikštelėje kerta jam per rankas. Arba Žygimantas Šeštokas, arba Karolis Petrukonis. Duviese ten bandė stabdyti Juškevičiuje ir Žygimantui Šeštokui. Įrašoma pirmoji asmeninė pražanga. Adas Juškevičius baudų metimais gali vėl išvesti į priekį prie Nurudupį. Galvosukis iš tikrųjų Virginijui Šeškui labai sudėtingas galvosukis, kai reikia visą laiką iš naujo pratintis prie naujų ateinančių arba senų išeinančių krepšininkų ir derinti žaidybinės schemas pagal tai, nes kol kas to tokio nuolatinio nusistovėjusio sąstato Rūdupis neturi ir vargų ar kada nors turės, kada yra ne vienas krepšininkas paskolintas iš Kauno Žalgirio ar kitų komandų. Tai reiškia, kad bet kuriuo metu gali ir daugiau pasikeitimų Rūdupyje būti. Ir nėra jokios abejonės, kad sudėtinga taip surikiuoti savo auklėtinius, kalbant apie vyriausiai trenerį, kad jie žaistų stabiliai ir kaip vieneriose rungtynėse būtų, jeigu ne favoritai, tai ryškus kandidatai laimėti. Patiems, ko gero, Rūdupio komandos žaidėjams nėra lengva priprasti prie naujų vėjų, o Gediminas Maceina pelno 7 savo tašką ir jau iki 3 taškų didina Juventus komandos persvarą antrajame rungtynių kelinyje. 24-21. Silica. Šalenga. Suklaidina šiek tiek varžovą, meta vieną ranką nepataiko Urbutis. Sėkmingai grūmėsi dėl kamulio ir laimi tą kovą prieš Karolį Petrukonį. Tuo pat priversdamas ir antrąją pražangą sudirbti Vaidotą Volkų. Simas Buterlevičius. Juškevičius. Ieško komandos draugų, jų surasti sudėtinga. Buterlevičius laikas tiksi 10 sekundžių atakai. Arminas Urbutis. Vėl žaidžia drąsiai prieš Petrukonį ir vėl žaidžia sėkmingai. Priekinė linija, kuri turėjo būti Rūdupio komandos bėda, šiandien yra smogiamoji gale. 7 taškus jau yra surinkęs Arminas Urbutis, 6 Edgaras Želionis. 13 iš viso bendrai jų sąskaitose iš 23, kurios šiandien pelnė Rūdupis. Nepasimetė ir visiškai nesutrikė, atrodo, būtent šie du krepšininkai, kalbu apie vidurio polėjus Rūdupio komandoje, ir toks jų žaidimas nuteikia optimistiškai šiandien aikštelės šeimininkų gerbėjus. Pirmą kartą šiandien pasirodo Juventus gretose ir Žydrūnas Urbanas, komandos veteranas, apie kurį jau šiandien trumpai kalbėjome. Trigubų smuikų Juventus ekipoje griežia šis žaidėjas. Utenos miesto patriotas, tuo pačiu yra vienas komandos vadovų, komandos trenerio asistentas ir žaidėjas. Be jokios abejonės, tai žaidybinis laikas, kurį dabar šiemet gauna Žydrūnas Urbanas Juventus gretose nebėra toks didelis, tačiau svarba ir motyvacinis užtaisas visai komandai, kalbant apie Urbaną, be jokios abejonės yra ryškus ir didelis. Šalenga, Sinica, geras perdavimas Urbučiui, šis jau pradeda smagintis po krepšiu ir vis dažniau atsidengti nuo savo varžovų bei susikurti progą metimui. Tai reikia laiko atiduoti kamuolį jam ir taškai krepšyje. 9 Urbučio sąskaitoje jau, štai toks netikėtumas. Petrukonis, kur kasgi čia aiktų sau? Du blokai Karoliui Petrukoniui, vieną jų išrašė Sinica, vėliau Simas Buterlevičius. Ir dar kokie tie blokai. Neįtikėtinas epizodas. Karolis Petrukonis tiesiog gūščiojo pečiais ir perima kamuolį Arminas Urbutis. Sinica su juo. Neriai priekį Arminas Urbutis. Au! 27-24 minutės per traukėlę, kurios prašo Robertas Gedraitis. Robertas Gedraitis, vyriausiasis Juventus komandos treneris, negali nesižavėti tokių Rūdupio žaidimų pastarosiomis minutėmis.
Arminas Urbutis antrajame rungtynių kelinyje Rūdupio komandoje yra pats ryškiausias, ko gero, žmogus. Puolime tai tikrai 11 taškų jo sąskaitoje jau. Ir pakeitęs Edgarą Želionį, kuris rungtynės pradėjo starto penkete, Arminas Urbutis įrodinėja, kad Prienų Rūdupio komandos priekinė linija nėra šiandien silpna, nepaisant to, kad joje nematome Kuzminsko ir komandą palikusio Butkevičius. Justas Sinica didina pranašumą iki 5 taškų, sulaukęs gero perdavimo iš komandos draugo per visą aikštelę. Darius Pakamanis. Su kamuoliu dabar Tomas Gaidamavičius. Sunku pasakyti, perdavimas čia turėjo būti ar metimas. Aišku, kad nepavyko nei viena, nei kita. Ir Prieniškiai kontroliuoja situaciją aikštėje, būtent jie kokias 2-3 minutės šiame kelinyje yra pilnai kontroliuojantis žaidimas. Simas Buterlevičius mėgina kartu su visa savo komanda išnaudoti štai tokį momentą, kada yra sutrikimas akivaizdus Juventus komandos žaidime. Ir viskas suprantama, tokiais momentais galima susikurti labai neblogus pamatus visoms rungtynėms. Juventus komanda ir jos treneriai tą supranta puikiai. Žydrūnas Urbonas priverčia prasižengti varžovą ir turėtų stoti prie baudų metimo linijos. Jeigu pražanga buvo metimo metu, panašu, kad ne metimo metu Sinica prasižengė, o minutės pertraukėlės prašo Virginijus Šeškus dabar jau. Tomas Gaidamavičius, Karolis Petrukonis, Žygimantas Šeštokas, Žydrūnas Urbonas ir Darius Pakamanis. Juventus komandos penketukas jau aikštėje. Dainius Šalenga, Arminas Urbutis, Adas Juškevičius, Justinas Sinica ir Simas Buterlevičius. Jų oponentai šiuo metu. Urbonas prieš jį Sinica, 31-24, 7 taškų persvara turi aikštelės šeimininkai. Pakamanis. Ir atrodo, kad Arminas Urbutis bus nubaustas antrąją asmeninę pražangą, taip ir yra. Šeštokas, Petrukonis, Urbonas. Pakamanis prie jo aktyviai prilipęs besidengiantis Simas Buterlevičius ir atrodo, kad pražanga jam. Keturiolika sekundžių Juventus komandos atakai. Čia Petrukonis, Pakamanis, Justas Sinica prieš Žydrūną Urboną. Sinica į pagalbą atskubėjo Urbutis ir Buterlevičius. Ir vėliau sekęs perdavimas Pakamaniui baigėsi klaida. Nesuvaldė ten kamuolio pastarasis krepšininkas ir galiausiai praranda jį. Justinas Sinica, Urbutis, Buterlevičius iš trijų taškų zonos. Meta nepataiko, grūmėsi dėl kamuolio Urbutis su Sinica ir tą kamuolį laimi. Bravo, Dainius Šalenga. Urbučio užtvara jam, Sinica iš toli, 3 taškai. Jau 10 taškų persvara įgyja Rūdupis. Ir tas antrasis kelinys Juventus komandai.
gali pridaryti labai daug žalos, jeigu nebus laikų sureaguota į tai, kas vyksta dabar. Karolis Petrukonis ir vėl nesėkmingas jo žaidimas po krepšių ir vėl gesinamas ten Juventus aukšta ūgis, o prieš Adą Juškevičių. Tankamai grubiai taisyklės pažeidžia Žygimantas Šeštokas. Tačiau paprasta asmeninė pražanga yra baudžiamas Šeštokas, kuris atsisėdo dabar ant atsarginių žaidėjų suolelio. Grįžo Vaidotas Valkus. Urbutis. Šalenga. Žais pats arba du prieš du, pamatysim, ne, atmeta kamuolį Sinicai, čia Urbutis prieš Petrukonį vėl drąsiai ir vėl užtikrintai. Karolis Petrukonis su šiandien atrodo idealiai rungtynėms nusiteikusiu Urbučiu nesusitvarko. Arminas Urbutis, jau 11 taškų šiandien jo sąskaitoje. Ir galimybė pelnyti dar daugiau. Dabar na, tai yra šansas. Tai yra šansas tiek jam, tiek ir Edgarui Želioniui įrodyti Virginijui Šeškui, kad yra naudingi komandai. Jie ir gali tokiais būti, jeigu tik tai gauna žaidybinio laiko. Vidutiniškai Lietuvos krepšinio lygoje Urbutis pelno po 7 taškus, Želionis po beveik 7. Šiandien jie jau dabar turi surinkę tą savo taškų normą ir ją viršyje, o čia Karolis Petrukonis, dar vienas jo dėjimas į krepšį, dar vienas galingas ir atletiškas šuolis ir iki vienženklės. Atžymos mažėja čia skirtumas, 35-26, 9 taškų persvarą turi Rūdupis vis dar, Juškevičius iš toli. 3 taškai, dar vienas taiklus metimas iš toli ir kol kas tritaškiais metimais taip pat neretai remiasi Rūdupis. Skritai sudėtinga, ko gero žaisti prieš tokią komandą, kurios siautėja tiek priekinė linija, tiek ir mažieji žaidėjai atakuodami iš toli arba prasiverždami po krepšių. Arminas Urbutis, poilsio minutės, jam grįžta į aikštelę, taip pat gerai rungtynės pradėjęs Edgaras Želionis. O Robertas Giedraitis turi apie ką pasikalbėti su savo auklėtiniais ir prašo minutės per trukėlės. 3 minutės, 30 sekundžių lieka iki antrojo kėlinio pabaigos. Ado Juškevičiaus rankose galimybė padidinti persvarą iki 14 taškų. Prienų Rūdupis po to tokio blankaus pirmojo kelinio, kuris baigėsi vienu tašku ne aikštelio šeimininkų naudai. Antrajame ketvirtyje iššovė, kaip turi būti. Ir gali būti, kad tai toks kelinys potencialiai netgi taps lemiamų ir rungtynės galutinai pakreipusių į vieną pusę. Ir kad taip neatsitiktų, dienos Juventus komanda turi jau dabar tirpdyti tą atsilikimą ir svarbiausia nepasimesti, nepagalvoti, kad šiandien neturi jie galimybių įveikti aikštelės šeimininkų, nes tai būtų pragaištinga. Kovoti reikia iki galo, o kol kas ypač gynyboje šiandien kovoja Prienų Rūdupis ir labai labai gerai. Sinica.
Iš tikrųjų, teko čia stebėti Prienuose ne vienerės Rūdupio komandos rungtynės ir labai labai dažnai Rūdupis turi didelę bėdą. Tai yra spragas baudos aikštelėje, skylėta gynyba ir greitai ištampama, nerangė, tačiau šiandien yra visai kita diena ir akivaizdu, kad arba mobilizavę save yra aikštelės šeimininkų krepšininkai, ar tiesiog ryškus patobulėjimai, tačiau net ir be dviejų pagrindinių vidurio polėjų, Kukevičios ir Kuzminsko, šiandien Rūdupis visur suspėja polime. Štai taip Gintaras Kadžiulis dabar sulaukia perdavimo. O gynyboje klaidų nedaug ir 26 taškai, kuriuos kol kas leido įmesti varžovams, jau baigiantis antrajam kelniui, yra geras rezultatas. Darius Pakamonis. Ir pražanga Adui Juškevičiui. Agresyviai dabar žaidžia jis. Ir užstoja kelią Dariui Pakamoniui, užsidirbdamas antrąją asmeninę pražangą. Net trys keitimai. Paulius Ivanauskas pasirodo Rūdupio komandoje, Gediminas Relikas ir Simas Buterlevičius grįžta į ją. Gediminas Orelikas išvykus Butkevičiui dabar yra oficialiai rezultatyviausias Rūdupio komandos krepšininkas Lietuvos krepšinio lygoje. Po 13 taškų pelno jis per susitikimą. Maceina dar kartą iš 3 taškų zonos. Labai netaiklus jo metimas. Į priekį jau skuba Ivanauskas su kompanija. Ir kaip ištraukia kamuolį Paulius Ivanauskas. Būčiau galėjęs duoti 100% tuo metu, kai jis jį traukė, kad nepavyks to padaryti ir būčiau labai labai suklydęs. Neįtikėtinas epizodas ten ir reikia pagirti už pastangas jaunai Ivanausko. Kaskis čia? Gintaras Kadžiulis, du taškai, labai sudėtingas jo metimas ir likta dar būtų maža. Prienų Rūdupis perima kamuolį, kaip rungtyniauja antrajame rungtynių kelinyje, kaip protingai žaidžia Prienų Rūdupis. Štai kad ir dabartinis epizodas. Galėjo Ivanauskas taigiai perduoti kamuolį Kadžiuliui ir būtų garantuota klaida. Jokio perdavimo nebuvo. Varžovų Kėslus perimti to kamuolį iš karto perskaitė jis ir koncentracija šiandien yra stulbinanti. Gediminas Orelikas. 45-26, 20 taškų pranašumas netrukus. Taip bus sukauptas, šiuo metu 19 taškų atsilikimas slegia Juventus komandą, kuri antrąjį kėlinį pralaimi 20 taškų skirtumą. Ir tai dar panašu, kad nepabaiga, nes prasidėjęs paskutinėje antro kėlinio minutėje nesugeba ir vėl taškų pelnyti Juventus. Užstrigusi visiškai, tiek polime, tiek ir gynyboje yra svečių komanda čia Prienuose. O Rūdupis gali ir dar labiau padidinti savo persvarą. Orelikas, štai tokie metimai, drąsiai atsilošus, visiškai nesijaudinant ir vėliau tiesiog besišypsant nubėgant į gynybą, byloja, kad atsipalaidavimo ženklai Rūdupio komandoje dabar tampa vis ryškesni ir jie tą atsipalaidavimą panaudoja teisingą linkmę, gali šiandien labai greitai sutvarkyti visus reikalus, nes atsirišus rankoms ir pirminiam jauduliui pasitraukus žaisti gali pasidaryti labai paprasta, o varžovai yra slėgiami milžiniškos persvaros dabar, atsižvelgianti tai, kiek viso labo yra sužaista šiose rungtynėse. Gediminas Maceina prie baudų metimo linijos, taiklus pirmasis jo baudos metimas ir net nebejoju, kad Juventus komanda per didžiąją pertrauką turės apie ką pasikalbėti ir pasikalbėti Robertas Gedraitis su savo auklytinės nori jau dabar, likus 32 sekundėm iki antrojo kelnio pabaigos. Yeah.
Na, Maskvoje ką tik baigėsi VTB vieningosios lygos rungtynės. Panašu, kad laikas rungtynėms skirtas ten jau ištiksėjo ir Lietuvos ryto komanda visas rungtynės su Maskvos CSKA žaidė taškas į tašką ir turėjo progą laimėti tą susitikimą. Tiesa, paskutiniuosiomis minutėmis CSKA iššovė ir laimėjo mačą 89-75. Nu, čia mes grįžtame į Lietuvos krepšinio lygos mūšį, kuriame dar 12 sekundžių antrajame rungtynių kelinyje liko, nepataiko. Ten Arminas Urbutis ir 8 sekundės bei 60-osios Juventus komandos atakai. Greičiausiai paskutiniai šiandien antrajame rungtynių kelinyje. Darius Pakamonis 4 sekundės veržiasi po krepšių, pakankamai lengvai apeina jis. Armino Urbutį ir kitus Rūdupio komandos krepšininkus po 2 kelinių. 45-30. Čia 15 minučių per traukėlę ir mes tęsiame tiesioginę transliaciją iš Prienų Lietuvos krepšinio lygos dvikovos. Taigi antroji rungtynių dalis čia Prienuose visai netrukus. Prienų Rūdupis Utenos Juventus 45-30 po 2 kelinių. Prienų Rūdupio komanda turi 15 taškų persvarą ir ta gera kova antrajame rungtynių kelinyje. Ta gynyba ir uraganiškas puolimas nepaliko jokių šansų Juventus ekipai antrojo ketvirčio metu. Ir kaip jau minėjau prieš didžiąją pertrauką, Robertas Giedraitis neabejotinai turėjo apie ką su savo auklėtiniais pasikalbėti didžiosios pertraukos metu, nes perreikioti tokį žaidimą, kokį dabar demonstruoja Utenos Juventus, yra svarbu. Jo labiau, kad laiko yra užtektinai ir iki rungtynių pabaigos dar daug kas čia gali pasikeisti. Jo lab, kad ta kova, kurią demonstravo Utenos Juventus ekipa pirmajame rungtynių ketvirtyje, buvo gera ir tas noras matėsi. Tuo tarpu antrasis ketvirtis pragaištingas, trečiąjį Gediminas Orelikas pradeda tritaškiu 48-30 ir dabar šitaip pradėjus trečiąjį rungtynių ketvirtį komplikuojasi situacija toliau Utenos Juventus ekipai. 18 taškų persvara. Karolis Petrukonis, Tomas Gaidamavičius. Petrukonis baudos aikštelėje mažina atsilikimą iki 16 taškų. Turėjo daug erdvės, daug laisvės po krepšių ir jie pasinaudojo. Karolis Petrukonis, Aidas Viskontas su kamuoliu. Prieš jį Tomas Gaidamavičius, Gediminas Orelikas
Iš už užtvaros išbėgo Simas Buterlevičius, prieš jį Darius Pakamanis, Gediminas Relikas, pražanga. Vaidotas Volkus pažeidžia taisyklės, trečioji pražanga jam. Gintaras Kadžiulis, Gediminas Arelikas, Arminas Urbutis, fantastiškai žaidęs antrajame rungtynių kelinyje, Aidas Viskontas ir Simas Buterlevičius. Toks Rūdupio penketukas dabar aikštelėje. Vaidotas Volkus, Tomas Gaidamavičius, Arūnas Vasiliauskas, Darius Pakamanis ir Karolis Petrukonis. Juventus komandos sąstatas. Klaida, dar viena klaida. Šį kartą padovanojantį kamuolį Juventus ekipai. Minutė 30 sekundžių, sužaistas trečiajame rungtynių kelinyje. Darius Pakamonis veržiasi po krepšiu ir išmuša jam kamuolį be pražangos. Berods Simas Buterlevičius, taigi prates šią ataką Utenos Juventus ekipa, jai dar 11 sekundžių. Reikia pavalyti aikštelę. Ir tokia nedidelė pertraukėlė. Darius Pakamonis, Petrukonis, Volkus, 9 sekundės atakai, Pakamonis prieš jį Kadžiulis. Petrukonis, 4 sekundės, 3, reikia mesti, Pakamonis atakuoja iš labai toli, netaikliai meta jis, ima kamuolį Urbutis ir jau į priekį skuba Aidas Viskontas. Tiesa, stabdo savo komandos draugus, visi Juventus krepšininkai laiku grįžta į gynybą ir pozicinį puolimą tęsia Rūdupis. Kadžiulis iš 3 taškų zonos, netikslus jo metimas, grūmėsi dėl kamuolio Orelikas ir panašu, kad ta kova pralaimi baudos aikštelėje, pražanga būtent jam. Žydrūnas Urbanas grįžta į aikštelę, keičia jis Karolį Petrukonį, kur kas žemesnis yra Žydrūnas Urbanas, taigi mažina savo penketuką aikštėje Robertas Giedraitis, tuo pačiu pakreitindamas jį ir suteikdamas šiek tiek daugiau mobilumo. Gaidamavičius ištampyta, dabar jau prie Rūdupio komandos gynybą, jie pasinaudoja Darius Pakamanis, pelnydamas dar 2 taškus ir švelnindamas atsilikimą iki 14. Viskontas. Gaidamavičius prieš Viskontą, Gintaras Kadžiulis išbėga pro galinę liniją prie 3-taškio, tiesa Viskonto žaidžia vienas ir pasinaudodamas tokia suteikta laisvė jam atakuoti pelno dar 2 taškus. Aidas Viskontas tuo metimu atidarė savo taškų sąskaitą šiandien, pelnydamas pirmuosius taškus, 50-34, 16 taškų persvarą turi Rūdupis, iš toli meta ir nepataiko Arūnas Vasiliauskas. O ten nuo Simo Buterlevičius kamuolys palieka aikštelę, taigi prates šią ataką, tiksliau iš naujo ją pradės Utenos Juventus komanda. Žydrūnas Urbanas, Darius Pakamonis, prieš jį Kadžiulis, Pakamonis, 2 taškai, dar vienas jo prasiveržimas, Darius Pakamonis, vis aštresnis jo žaidimas, be abejo agresyvumo Juventus komandai reikia, nes pasyvus žaidimas mes matėme, prie ko privedė antrajame rungtynių ketvirtyje. Arminas Urbutis dar kartą agresyviai ir dar kartą užtikrintai žaidžia, jis atsidūrė prieš Arminą Urbutį. Vaidotas Volkus, už nugaros liko Darius Pakamanis ir tuo pasinaudoja Urbutis, o dar Vaidotas Volkus užsidirba 4-ąją asmeninę pražangą ir iš karto palieka aikštelę, grįžta į ją Karolis Petrukonis. Vaidotas Volkus, tai jau yra problema Utenos Juventus komandai ir teks pataupyti šį krepšininką Robertui Giedraičiui arba pačiam žaidėjui šiek tiek švelniau žaisti ginantis Urbutis prie baudų metimo linijos. Na, šiandien baudas nėra pati stipriausia Armino Urbučio pusė, su tuo reikia sutikti, tačiau tai yra vienas iš tų nedaugelio komponentų, kurie ne visai veikia Urbučio žaidime šiandien. Gynyba, puolimas ir agresyvus žaidimas, sugebėjimas atsirasti laiku ir vietoje. Armina Urbutį šiandieną daro sunkiai sustabdomų žaidėjų ir jis yra ryškiausia problema Utenos Juventus komandai. Tomas Gaidamavičius, Urbutis prišoko prie jo. Tiesa, suspėjo sugrįžti po krepšiu ir neleidžia kamuolio priimti Karoliui Petrukoniui, kuris ko gero būtų krepšį sudrebinęs ir dar vienu dėjimu. Kita vertus, čia pražanga Gediminui Orelikui, antroji asmeninė, 7 taškai šiandien yra Gedimino Oreliko sąskaitoje. Tiek pat Rūdupio gretose yra pelnęs Gintaras Kadžiulis, tai yra 2 krepšininkai antrieji pagal rezultatyvumą po Armino Urbučio. Oho!
praskrenda praktiškai Arūnas Vasiliauskas pro visą Rūdupio komandos gynybą ir viena ranka kala kamuolį į krepšį. Aidas Viskontas, 19 sekundžių atakai. Gediminas Relikas suklaidina Gaidamavičių. Urbutis vėl baudos aikštelėje, vėl agresyviai. Tiesa, šį kartą pergudruoti Petrukonį nepavyksta. O Žydrūnui Urbanui atkovoti kamuolio gynyboje taip pat. Techninė pražanga yra baudžiamas Žydrūnas Urbanas, ko gero už tą protesto reakciją nukreipta į rungtynių arbitrus ir Žydrūnas Urbanas tame epizode nebejotinai norėjo pražangos Gediminui Orelikui. Jo manimu, grumdamasis dėl kamulio prasižengė 12-asis Rūdupio komandos numeris, tiesiog pražangos nebuvo, o ta techninė pražanga, kuri skirta Urbanui, yra rimtas pavojaus signalas. Jo labiau, kad tai yra ir ketvirtoji komandinė pražanga Juventus komandai. Turėtų prie baudų metimo linijos stoti dabar. Ko gero Aidas Viskontas, sunku pasakyti, kodėl čia tokia... Nėra jokios techninės pražangos, taip reikėtų suprasti. Kuriozinis epizodas. Na, akivaizdžiai, rungtynių arbitras parodė, kad skiria techninę pražangą. Gali būti, kad netai buvo suprastas tas epizodas ir ten buvo tiesiog perspėjimas, jog tokia techninė pražanga bus skirta Urbanui už panašius protestus. Žydrūnas Urbanas pelno 2 taškus su pražanga, tačiau čia ir toliau nesusipratimų virtinė ir toliau pokalbiai tarp rungtynių arbitrų, tarp arbitrų ir komisaro, tarp komisaro ir trenerio, tarp arbitrų ir trenerio, žodžiu, kažkas kažko nesuprato, tai yra akivaizdu, o Juventus komandai tą situaciją išsirutuliojo geriau negu galėjo išsirutulioti dėl to, kad jeigu iš tikrųjų būtų skirta techninė pražanga, Viskontas būtų metęs 2 baudos metimus, jeigu jos būtų sumetęs persvarą siekti 17 taškų, tada dar liktų kamuolį į Rūdupį ir taip galima pribaigti varžovus, kuomet jie mėgina dar kabintis į rungtynes. Tuo tarpu dabar viskas yra kitaip ir Urbano 3 taškai vienos atakos metu švelnina atsilikimą iki 12, 53-41. Gintaras Kadžiulis prieš jį Dairius Pakamonis. 4 minutės ir 15 sekundžių sužaista trečiajame kelinyje. 3 taškai! Ir pražanga, Gediminas Orelikas, štai toks jo atsakymas Urbanui šį kartą. Urbanas nesiginčia, pripažįsta savo pražangą, o Gediminas Orelikas užsivedęs. Tai ką, pražanga ne metimo metu arba po metimo, nes baudos metimas nemetamas, o su kamuoliu Gintaras Kadžiulis. Ir tai yra dar geresnis variantas ir scenarijus Rūdupiui, nes vietoj to vieno papildomo baudos metimo, kurį būtų metęs, o Relikas Kadžiulis pelno 2 taškus, Edgaras Želionis. Blokuoja Karolio Petrukonio metimą, tiesa, ne be pražangos, toks yra rungtynių arbitro sprendimas, Edgaras Želionis užsidirba antrąją pražangą. O Karolis Petrukonis prie baudų metimo linijos, 4 komandinės pražangas turi tiek Rūdupis, tiek ir Juventus. Ir toks kol kas padrikas rungtynių kelinys, tiek kalbant apie komandų reakcijas, tiek ir apie techninius dalykus. Tačiau Rūdupį kol kas ši situacija turėtų tenkinti, nes jie turi didelę persvarą, Želionio taškai neįskaitomi po. Ne. Rungtynių arbitras pradžioje parodė šį kartą, kad bus metami 2 baudos metimai.
Kitas arbitras įskaito taškus. Ir Želionis dabar stos mesti vieno papildomo ekstra baudos metimo, tiesa po minutės pertraukėlės. Įdomu, 18 taškų persvarą turi Prienų Rūdupis. Prienai čia skanduoja Rūdupio sporto centre susirinkę krepšinio aistruoliai. Edgaras Želionis prie baudų metimo linijos meta jis vieną papildomą metimą po to, kai pelnė dar du taškus prieš tai 61-42. Ta pati didžiausia persvara atstatoma, kurią šiandien prie Rūdupis turėjo 19 taškų skirtumas. Gaidamavičius aktyvi Juškevičiaus gynyba. Čia su kamuoliu buvo Arūnas Vasiliauskas, dabar Žydrūnas Urbonas prieš Želionį ir Kadžiulį. Mėgino perduoti kamuolį Petrukoniui, tačiau šis jo nepasiekė, o nuo Ado Juškevičiaus kamuolys dabar paliko aikštelę ir 4 sekundės lieka Juventus komandos atakai. Niekas, kas būtų panašu į pozityvumą, Juventus komandos žaidime trečiajame kelinyje neatsirado. Dainius Šalenga grįžta aikštelę, Simas Buterlevičius palieka ją. 4:52 iki trečiojo kėlinio pabaigos. Netaiklus Vasiliausko metimas, įmo kamuolį Karolis Petrukonis pelno savo 13-ąjį tašką, plus atsilygins jis Želioniui ir baudos metimu. Jeigu mes kalbėtume apie mikrodvikovą tarp šių krepšininkų, Gediminas Maceina ir Gintautas Matulis grįžta į Juventus komandos penketuką. Taiklus ir baudos metimas, 61-44. Ir šį kelinį kol kas vieno taško persvara vis tiek laimi Rūdupis. Želionis geras, perdamas Juškevičiui, net sunku įsivaizduoti, kaip galėjo Adas Juškevičius šitaip paprastai ir lengvai atsidurti po krepšių niekieno nedengiamas. Ko gero, čia pasitalkino ir tai, kad prieš Želionį buvo dvigubinta gynyba. Karolis Petrukonis šiandien tokiais dėjimas maginasi jau toli gražu ne pirmąjį kartą. Ir galbūt tokios tvirtos gynybos Rūdupis neturi dėl nuovargio, kuris natūraliai turėtų atsirasti ypač priekinės linijos krepšininkams, kuomet ta priekinė linija iš esmės ir taip yra išlėtėjusi, o čia turėkit bėdą. Edgaras Želionis, dabar jau jis atsako dėjimu į krepšį prieš tai taip pat konstrukciją sudrebinusiam Karoliui Petrukoniui ir vėl gražina jau 18 taškų persvarą Gediminas Maceina. Matulis po krepšiu blokuoja jo metimą, tačiau ir vėl ne be pražangos Edgaras Želionis, kuris pradžioje peliavęs į rungtynių arbitrų sprendimą galiausiai su juo sutinka ir Gintautas Matulis stoja prie baudų metimo linijos. Ir atidaro savo taškų sąskaitą šiandien. Pirmasis jo taškas nedaug rungtyniavo. Gintautas Matulis šiose rungtynėse 8 minutės su truputėliu beveik 9. Thank you.
O rezultatyviausias Juventus gretose ir toliau Karolis Petrukonis. Jo sąskaitoje jau 16 taškų. Orelikas klaidina Urbaną, verdžiasi pats, atmeta Kadžiuliui. Kadžiulis iš 3 taškų zonos, meta nepataiko, įima kamuolį Orelikas. Ir vėl naujas atakai skirtas laikas. Kol kas šiame kelinyje Juventus komanda, atsižvelgiant į rungtynių rezultatą, nesugebėjo nuveikti nieko pozityvaus. Netgi priešingai pralaimi jie šį kelinį vienu tašku, o čia greita Rūdupio ataka, Gediminas Orelikas, savalaikis, Kadžiulio perdavimas jam, tikslus, greitas, toks, kad nesugalvotų suspėti grįžti į gynybą Juventus komanda ir viskas pasibaigė dar 2 taškais. Iš viso 14 jau yra Gedimino Oreliko sąskaitoje, jis ką tik tapo rezultatyviausių Rūdupio komandos krepšininkų. Maceina prieš jį Juškevičius. Maceina ieško progos metimui, ieško ir komandos draugų dabar. Urbanas 2 sekundės atakai ir perima tą kamuolį. Kadžiulis, kuris jau skuba į priekį. Gediminas Orelikas. 20 taškų persvarą turi Rūdupis ir minutės pertraukėlės. Dar vienos prašo Robertas Gedraitis. Jam šiandien nervų netrūksta, ko gero, nes auklėtiniai nedemonstruoja tokio žaidimo, kokiu tikėjosi tiek jis, tiek ir Utenos sirgaliai atvykė čia į Prienus. 69-49. Baigėsi minutės per tarukėlę čia, tęsiasi rungtynės, trečiasis kelinis artėja pabaigos link, 2 minutės 15 sekundžių lieka iki jo galo ir šis kelinis Juventus komandai netapo tuo gelbėjimosi ratu ir galimybę užsikabinti už šansą iškovoti pergalę šiandien. Tas šansas yra, tačiau jis labai miglotas ir laiko stoka ir štai tokie epizodai. Leidžia teikti, kad Rūdupis yra žymiai arčiau tos 6 pergalės Lietuvos krepšinio lygoje, nepaisant to, kad iki rungtynių pabaigos dar yra užtektina laiko ir visokie scenarijai yra įmanomi. Bet visas žaidimas, bendras vaizdas ir tai, kaip dėliojasi šitas susitikimas iki jo pabaigos likus žaisti 11 minučių, nieko paguodžiančio Juventus komandai pasakyti neleidžia. Edgaras Želionis, dar vienas jo dėjimas į krepšį, 13 taškas, jis pasivėja Arviną Urbutį. Kita Rūdupio vidurio puolėja pagal tuos pelnomus taškus šiandien Gumeniukas gauna kamuolį patogioje padėtyje. Romanas Gumeniukas ir pelno 2 taškus. Pats po tos minutės pertraukėlės pakeitė Karolį Petrukonį Juventus komandai. Justinas Sinica grįžta į Rūdupio komandos penketą. Juškevičius. Klaida ir Simo Buterlevičiaus pražanga. Šiandien prieniškiai jau įprato reaguoti aistringai į rungtynių arbitrų sprendimus ir į jų darbą, tačiau ko gero tai jau yra tas momentas, kada ieškai tiesiog prie ko prikipti. Buvo ten pražanga ir abejoti to neverta, prilaikė Simas Buterlevičius savo oponentą Darių Pakamonį, kuris stoja prie baudų metimo linijos ir pelno taškus. Rūdupis jau yra prasižengęs šiame kelinyje daugiau nei 4 kartus ir kiekvienas toks neleistinas veiksmas reikš 2 metimus nuo baudų metimo linijos. Ir Rūdupio krepšį lygiai taip pat ir į Juventus, kadangi daugiau negu 4 komandinės pražangas turi ir jie. Sinica, Juškevičius, Želionis, Sinica. Prašė kamulio ten, buvo jis prieš kur kas žemesnį Gediminą Maceiną, tiesa, pagauti to kamulio nepavyksta, per stiprus ir galbūt kiek per aukštas buvo
Šis perdavimas grįžta į aikštelę Arminas Urbutis. Leisdamas pailsėti Edgarui Želioniui. O paskutinioji trečiojo kelnio minutė jau prasidėjo. 19 taškų. Slegia Juventus komanda. Pakamanis. Matulis. Maceina. 8 sekundės atakai. Žydrūnas Urbanas. Ragina jis ko gero ir save, ir komandos draugus. Gavęs kamuolį baudos aikštelėje iš karto žaidžia agresyviai. Staigiai ir provokuoja ir išprovokuoja Rūdupio komandos krepšininko pražangą. Urbutis trečią kartą pažeidžia taisyklės, Urbanas prie baudų metimo linijos. Žydrūnas Urbanas šiandien 10 minučių žaidė, 4 taškus jau yra surinkęs, čia šansas pelnyti. Penktai pataiko ir antrąjį baudos metimą Urbanas 71-53. 30 sekundžių iki trečiojo kelnio pabaigos. Ir nors trečiajame rungtynių kelinyje žaidimas tapo kur kas lygesnis nei antrojo ketvirčio metu, tai neguodžia Juventus komandos ir galių, nes būtent jie yra stipriai atsiliekanti komanda. Šiandien čia 8 sekundės lieka šiai atakai. Urbanas iki galo, štai taip. 2 taškai ir pražanga. Žydrūnas Urbanas. Vienas tų, kurie nenuleidžia rankų niekada. Vienas tų, kurie kovoja iki galo ir nežiūri į švieslentę ir į skaičius degančius ten. Žydrūnas Urbanas pelno savo 7 tašką plus vėl stoja prie baudų metimo linijos. Ir bent jau šiame kelinyje gali išvesti į priekį Juventus komandą, kadangi būtent 15 taškų skirtumas degant į švieslentėje buvo ir po 2 kelinių Urbono sąskaitoje galimybė sumažinti atsilikimą iki 14, likus žaisti 4 sekundėms beveik iki trečiojo kelinio pabaigos. Grįžta į aikštelę Arūnas Vasiliauskas, keisdamas Romaną Gumeniuką. Pataiko ir baudos metimą Urbanas, 4 sekundės atakai, Šalenga, 2, nespės išmesti to kamulio. Arminas Urbutis ir tuo trečiasis kelinys čia pasibaigė, 71-57, 1 taško skirtumų Juventus trečiąjį ketvirtį laimėjo. Keturiolika taškų sunaikinti per 10 minučių galima ir mes krepšinio istorijoje galime rasti daugybę tokių pavyzdžių ir nieko čia nebūtų stebuklinga. Tiesa, žaidimo modelis, kurį demonstruoja Juventus komanda, leidžia to abejoti ir jeigu niekas pernelyg nesikeis čia, jeigu Juventus komanda nesuaktyvins savo veiksmų puolime ir svarbiausia gynyboje, 71 taškas per 3 kelinius yra daug, tai nieko gero nebus, o Romanas Gumeniukas nieko nesugeba padaryti prieš Dainių Šalengą. Sunku suvokti kaip, tačiau Šalenga prasiveržė per jį ir pelno taškus. Per aukštai iškeltas Gumeniuko rankas. Pats Gumeniukas dabar gauna perdavimą ir nedaug trūko, kad būtų 2 taškus su pražanga pelnės. Tiesa, kamuolys iškrepšė išsisuko. Žydrūnas Urbanas buvo to perdavimo autorius ir jis žavi iš tikrųjų savo norų užvesti visą komandą kiekvieną kartą.
pats žaidžia agresyviai, pats žaidžia iš širdies ir vėliau stengiasi tokią pačią dvasią sukurti komandoje tada, kada jos labai reikia. Gumeniukas. Jeigu neklystu, Urbonas dar ir apie metimo techniką dabar spėjo pasikalbėti su Romanu Gumeniuku. Pataiko antrąjį baudos metimą jis ir iki 15 taškų. Mažėja atsilikimas, Gintaras Kadžiulis, Želionis, prieš Želionį Gumeniukas. Sinica išbėga pro galinę liniją Kadžiulis, prie jo Urbonas ir paleidžia šiek tiek dabar Kadžiulį Urbonas. O Romanas Gumeniukas laiku iškelti rankos nesuspėja per tą laiką tiksliai. Į krepšį atakuoja Kadžiulis. Pakamanis iš 3 taškų zonos, 3 taškai. Atstato 14 taškų atsilikimą, tą patį, kurį turėjo Juventus ir po 3 kelinių. Darius Pakamanis. Šalenga, Sinica. Šalenga. Slystelė jis baudos aikštelėje, atmeta kamuolį Sinica, jis iš toli ir taikliai meta Justas Sinica. Atsakydamas Dariui Pakamoniui tuo pačiu. Ir vėl, didindamas komandos persvarą iki 17. Vagia dabar kamuolį Sinica. Simas Buterlevičius. Nepabūksta varžovo ir nesužingsniuoja, kaip tokiose situacijose kartais nutinka ir kaip tokiose situacijose yra būdinga. Sinica gražina kamuolį Kadžiuliui. 8 minutės lieka ketvirtajame rungtynių kelinyje. Sinica. Kadžiulis. Prieš jį kur kas žemesnis Maceina. Kadžiulis meta, nepataiko ir netgi labai netaiklus buvo jo metimas. O Edgaras Želionis sugeba ore būdamas pamušti kamuolį jau už užribio linijos į Darių Pakamonį ir tuo pačiu išsaugodamas kamuolį savo komandai bei palikdamas dar 6, dabar jau 5 sekundės atakai. Kadžiulis, Želionis, Sinica meta per Vasiliauską, nepataiko, grūmėsi dėl kamuolio dar ten Želionis ir Buterlevičius, tačiau kovą laimi Petrukonis ir Maceina. Maceina į priekį, atgal į kraštą Arūnai Vasiliauskui, kurio metimas iš 3 taškų zonos netikslus, o reikėjo ir labai netgi reikia Juventus komandai tokių metimų, jeigu dar galima šiandien įsigelbėti, tai ko gero tik tai pataikant tokius metimus, kada yra šansas. Simas Buterlevičius, poilsio minutės jam, Adas Iškevičius grįžta į aikštelę. Želionis. Įsisuka kamuolys iš krepšio. Maceina, vienas pats, viena ranka, meta ir pataiko. 78-63. Gediminas Maceina drąsiai žaidė čia. Nesiblaškė, neieškojo bereikalingų nepamatuotų perdavimų ir pats pelno taškus. Šalenga dabar, Želionis. Nedaug truko, kad būtų ir su ta pražanga pasižymėjęs, tiesa, kamuolys į krepšį neįkrinta, o Edgaras Želionis stoja prie baudų metimo linijos. Edgaras Želionis, 13 taškų, šiandien yra jo sąskaitoje. Priminsiu, vidutiniškai Želionis Lietuvos krepšinio lygoje iki šiol rinkdavo po 6,5 taško per susitikimą. Ir štai kaip kartais galima pasinaudoti tą praretėjusią priekinę liniją ir tą grandimi, kurios krepšininkų pats esi. Žaidybinio laiko užtektinai ir svarbiausia, kad tiek Želionis, tiek Urbutis savo šansų šiandien pasinaudojo. Panašu, kad prie Nurudupi šansų iškovoti pergalę šiandien pasinaudos taip pat. Be abejo, jeigu neatsitiks čia kažko tokio neįtikėtina, jeigu Juventus komandas taiga
nepradės žaisti visiškai kitaip, negu jie atrodo didžiojo šių rungtynių dalį nuo pat antrojo ketvirčio. Vasiliauskas netaikliai meta jis, tiesa pačiam Vasiliauskui atšoko kamuolys ir tęsiasi Juventus išpuolis. Jis baigėsi Petrukonio klaida, kuris ringa baudos aikštelėje ir vėliau netiksliai perduoda kamuolį. Šalenga visiškai laisvas. 3 taškai. 83-63. Vėl 20 taškų persvarą turi Rūdupis. Ir aš galvoju, kad šiandien abiejų komandų krepšininkai jau pradeda suvokti, kaipgi rungtynės baigsis. Be abejo, atsipalaiduoti per anksti arba per anksti nustoti žaisti yra katastrofiškai negerai, dėl to, kad viena komanda gali dėl to išbarstyti persvarą, o kita arba visiškai paleisti rungtynės, arba pasielgus priešingai dar pakovoti, kad ir dėl mažesnio skirtumo. Kadžiulis, Šalenga. Dar kartą iš toli, šis į pataikyti nepavyksta. Edgaras Želionis, kokia kova baudos aikštelėje. Ir jeigu reikėtų kažkam pasakyti gerą žodį šiandien iš Prienų Rūdupio komandos krepšininkų, tai priekiniai linijai turbūt pirmiausiai. Želioniui ir Urbučiui, Gintaras Kadžiulis, Mauto. Varžovus. Pelno dar 2 taškus, sukuria savo komandai rekordinę persvarą, 85-63. Iki ketvirtojo kelnio pabaigos, liku žaisti 5 minutėms ir 35 sekundėms. Petrukonis, labai jau netaiklus jo metimas, nesunkiai kamuolį atkovoja Šalenga ir skuba į priekį. Koks geras perdavimas dabar Edgarui Želioniui, ajajaj. Čia dar galėjo ir 2 taškus pelnyti Želionis, galimybė tam buvo, metimo trajektorija ir galų galio kondicija ore buvo tinkama, kad Želionis galėtų prisitaikyti, tiesa pataikyti nepavyksta, o minutės per trukėlės čia atrodo prašo Robertas Gidraitis, jo komanda atsilieka milžiniškų skirtumų. Paulius Ivanauskas šiandien rungtynevo nedaug, tiesa jis dabar grįžta į aikštelę ketvirtajame rungtynių kelinyje. Virginijus Šeškus gražina jį, ko gero su tą pačią mintim, jog šiandien jo komandos auklėtiniai yra stipresni ir jie yra viena koja jau laimėję šį susitikimą. Prie baudų metimo linijos Edgaras Želionis, kuris daro tai, ką šiandien Rūdupis daro dažniausiai, didina ir didina savo persvarą. Antrasis metimas netaiklus, Želionis pasivijo Gedimino Oreliką, pagal rezultatyvumą šiandien 16 taškų jo sąskaitoje, Maceina prieš Ivanauskas, Pakamanis, Urbonas, Kokrepšiu ir šį kartą laimi kovą prieš Edgarą Želionį, žaidė vienas prieš vieną, turi patirties ir mėgsta žaisti vieną ranką, šiek tiek atsistumiant varžovą ir tai yra stiprioji Urbono pusė, pasinaudoja į ją. Krepšininkas Juškevičius su kamoliu, dabar Sinica, po krepšių Želionį, šį kartą Želionis prieš aukštesnį už save gumeniuką, grumėsi, žaidžia iki galo ir nesugeba susikurti progos metimui. Gediminas Maceina, Pakamanis, vėl Urbanas, dabar jau jis prieš dvigubą Rūdupio gynybą ir klysta Gediminas Maceina.
Oi, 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 oi. Nu, čia jau yra, ko gero, visiška panika ir visiškai įsiderinusi gynyba ir nuleistos rankos, nes neįsivaizduoju, kaip gali atsidurti krepšininkas vienas pats kitoje aikštės pusėje, kai jam reikia tiesiog lengvai perduoti kamuolį, kad jis grūstų jį iš viršaus. Romanas Gumeniukas dabar prie baudų metimo linijos tos, urbūtis keičia Želionį, Šalengą keičia Orelikas. Keitimas ir Juventus komandoje palieka aikštelę Gediminas Maceina, galbūt jau ir visam laikui Gediminas Maceina šiandien 11 taškų pelnė vietoje jo. Žygimantas Šeštokas. Dabar Juventus komandos penkite Urbanas. Gumeniukas žaidžia prieš Oreliką, tiesa kiek toliau nuo krepšio nei norėtų buvo Romanas Gumeniukas ir Orelikas. Pagalvoti į Gumeniuko apimetimo neleido, pats krepšininkas dabar pagazdino jo atakos iš toli, Urbutis atmeta kamuolį Ivanauskui ir 10 sekundžių atakai lieka, Sinica, Orelikas prieš Urbano žaidžia ir klysta. Mėgino pro dešinę pusę prasiveršti, galbūt netikėtumo faktoriumi pasinaudoti ir pelnyti taškus iš pokrepšio. Urbanas tą situaciją perskaitė idealiai. Darius Pakamanis. Gumeniukas. Gaidamavičius. Penkios sekundės atakai. Gaidamavičius atmeta Gumeniukų į kamuolį. Šis meta iš vidutinės distancijos ir nepataiko. Rūdupis iškovojęs šeštąją pergalę. Turėtų likti toje pačioje turnyro lentelės pozicijoje, kurioje dabar ir yra. Šešias pergalės ir dvi nesėkmės bus Rūdupio sąskaitoje po 8 turų. Na, o Juventus komanda pralaimėjusi šiandien ir liks praktiškai toje 7 vietoje, nes dabar jie tą 7 vietą, 7-6 dalinasi su Kauno Baltų komanda, o Baltai irgi yra iškovoję 4 pergalės ir patyrė 4 nesėkmės, beje šiuo metu Kauno Baltai kaip tik žaidžia Klaipėdoje. Ir ten labai įdomus susitikimas. Neptūnas turi 1 taško persvarą, likus žaisti 5 minutėms iki 4 kelnio pabaigos. Taigi jeigu Baltai pralaimės tas rungtynes, tai niekas turnyro lentelėje, kalbant apie Baltų ir Juventus tarpusavio dvikova, nesikeis. Sinica prasižengia antrąjį kartą čia. Sėdasi jis atsarginių žaidėjų suolelio, sėdasi ir Adas Juškevičius. Viskontas ir... Atrodo, kad Simas Buterlevičius. Aikštelėje, vietoje jų. Aštuoniasdešimt aštuoni. Orelikas iš 3 taškų zonos. Atsakymas bus ne. Urbutis grūmėsi dėl kamuolio ir kovą laimi Petrukonis. Tomas Gaidamavičius su kamuoliu. Ramiai rikiuoja savo komandos draugus poziciniam puolimui. Na, ko gero, šiandien mes ir minutės per traukėlių daugiau nebeturėtume išvysti, nebent būtų tiesiog praktinė situacija, kada galima pasirepetuoti. Nors rungtynės ir jų baigtis yra visiškai aiški. Aidas Viskontas. Orelikas veržiasi į baudos aikštelę, geras perdavimas Urbučiui. Čia jau jokios gynybos ieškoti nereikia ir dėl kažko tai kaltinti Juventus komandos krepšininkų taip pat. Natūralus atsipalaidavimas ir visiškas suvokimas, kad šiandien nieko pakeisti nebėra įmanoma. Darius Pakamanis. Paskutinioji ketvirtojo kelnio ir širungtinių minutė tiksi Petrukonis. Visai neblogą įspūdį palieka jis šiuose rungtynėse. 16 taškų jo sąskaitoje, dabar pelnė 18, o ir gynyboje jis protarpiais atrodė visai neprastai, gal kartais užtikrintumo trūksta. Orelikas
Pataiko dar ir iš trijų taškų zonos. Ir ta persvara, kokia didžiausia pavyko šiandien susikurti Rūdupiui, panašu, kad laikosi iki paskutinių rungtynių sekundžių ir ko gero nieko čia jau padaryti, tai yra sušvelninti tokį atsilikimą nebėra įmanoma, laiko paprasčiausiai trūksta Juventus komandai, kad bent pakovoti dėl akiai jaukesnio skirtumo. Žydrūnas Urbanas dar pataiko iš pokrepšio, 10 sekundžių šiuose rungtynėse lieka ir Paulius Ivanauskas jau nebeatakuos. Krepšio jo komanda ir jo komandos draugai jau sveikina varžovus. Šie sveikina savo oponentus 93-72. Tuo šios Lietuvos krepšinio lygos rungtynės Prienuose ir pasibaigė. Iškovoja pergalę šeštąją šiame sezone Rūdupis. Sveikiname visus jo gerbėjus. Na, o aš, Karolis Tiškevičius, jums padėjo stebėti šią transliaciją. Atsisveikinu iki kitų rungtynių. Likite su Basketinius LT. Iki. Thank you.